Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie Vidaus reikalų ministerijos informuoja, kad yra atliekamas gyventojų perspėjimo ir informavimo sistemos patikrinimas. Kilus grėsmiai ar susidarius ekstremaliai situacijai, gyventojai perspėjami sirenomis, taip pat trumpaisiais pranešimais, kurie perduodami į gyventojų mobiliuosius telefonus. Įprastomis gyvenimo sąlygomis sirenos įjungiamos 2 kartus per metus, kai atliekamas perspėjimo ir informavimo sistemos patikrinimas. Apie šį patikrinimą gyventojai informuojami iš anksto. Primename, kad kaukiančios sirenos reiškia įspėjamąjį garsinį civilinės saugos signalą dėmesio visiems. Tai pagrindinis įspėjamasis 3 minučių trukmės garsinis signalas. Išgirdę kaukiančias sirenas, turėtumėte įsijungti Lietuvos radijo ar televizijos programą ir išklausyti priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento skelbiamą informaciją. Trumpaisiais perspėjimo pranešimais gyventojai bus perspėjami ir informuojami ne tik, kai bus jungiamos sirenos, bet ir visais kitais atvejais, kai reikia skubiai paskelbti svarbią informaciją apie sveikatai, gyvybei, turtui ar aplinkai iškilusią grėsmę. Ši sistema užtikrina šių pranešimų perdavimą vienu metu visiems pasirinktoje teritorijoje esantiems gyventojams. Pranešimai perduodami 3 kalbomis skirtingais kanalais. 578 lietuvių kalba, 525 anglų, 605 rusų kalba. Gyventojas pats pasirenka, kokią kalbą nori gauti pranešimus. Vienu metu gali būti pasirenkami keli kanalai. Ši paslauga gyventojams nemokama. Jie naudotis gali visi mobiliojo ryšio vartotojai, nepriklausomai nuo to, kokio mobiliojo ryšio teikėjo paslaugomis naudojamasi. Norėdami gauti perspėjimo pranešimus, gyventojai turi savo mobiliajame telefone įsijungti korinio transliavimo funkciją. Kaip tai padaryti? Galite sužinoti priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento interneto svetainėje. Pagalba nusistatant telefonus teikiama visose departamento teritoriniuose padaliniuose, taip pat mobiliojo ryšio operatorių salonuose. Pasitikrinti, ar teisingai nusistatėte telefoną, galite trumpųjų perspėjimo pranešimų sistemos patikrinimų metu. Jis vyksta kiekvieną mėnesio 1 šeštadienį 12 val. Jeigu nustatymai teisingi, turėtumėte gauti bandomąjį pranešimą. Norite būti saugesni, nusistatykite mobiliuosius telefonus perspėjimo pranešimams gauti ir būsite tikri, kad perspėjimus apie iškilusią grėsmę gausite laiku. Svarbiausia, kad ekstremaliosios situacijos metu veiktumėte nedelsdami, ramiai ir atsižvelgdami į pateiktas rekomendacijas. Norėdami gyventi saugiai, savo saugumu turime rūpintis visi.